Jau daugiau kaip dešimtmetį Elžbieta Karaliūtė vadovauja Pakiršinio dvare įsikūrusiam Radviliškio etninės kultūros ir amatų centrui. Šeduvoje gimusi ir augusi Elžbieta, prieš 10 metų atvykusiai į Pakiršinį pasitiko sunkumai ir iššūkiai. Jaunutės vos 20 metų merginos pečius užgulė gausybė darbų ir atsakomybių. Dvaras buvo avarinės būklės. Senbuviai darbuotojai nepatikliai žiūrėjo į gerokai už juos jaunesnę naująją vadovę. Elžbieta neslėpė, tekdavo ir ašarą nubraukti, tačiau vėl keldavo galvą aukštyn ir imdavosi darbo. Šiandien Pakiršinio dvaras pasikeitęs neatpažįstamai, o jame jau 7 metus gyvuoja ilgai brandinta Elžbietos svajonė. Amatų centras tapęs viso Radviliškio krašto kultūrinio gyvenimo žiburiu. Tai mes turbūt propaguojam etnokultūrą, amatus, supažindam visas bendruomenės, kurie nori, kurie imasi amatų temos. Mokinam tiek keramikos, tiek vilnos, tiek odos įvairiausių gaminių, tiek įpinti juostas. Išties ne tik Pakiršinio bendruomeniai, bet ir visom aplinkinėm bendruomenėm. Elžbieta tikrai nėra tipinė vadovė. Ją daug dažniau galima pamatyti ne prie popierių palinkusią, o vedančią edukacijas, keliaujančią po parodas, nuolat besisukančią kultūrinėme ir visuomeninėme gyvenime. Pati būdama talentinga tautodailininkė, ji negali gyventi be kūrybos. Be visų tiesioginių darbų Elžbieta nelieka abejinga kitų bėdai, ligai ir skausmui. Stengiasi kažkiek sušildyti kiekvieną žmogų, kiekvienam padėti. Ne visada išeina, bet visada pakeli galvą ir eini toliau ir vėl bandai. Be visų kitų atsakomybė Elžbieta dar ir žmona bei 2 dukrelių mama. Savo mergaitėms Elžbieta nuo pat mažų dienų skiepija meilę ir pagarbą Lietuvai, savo kraštui, jo tradicijoms. O kaipgi kitaip, juk jie kaip ir daugelis jaunų žmonių galėjo pakelti sparnus ir ieškoti laimės svetur, didmiesčio šurmulyje. Tačiau širdis per daug kupina meilę savo gimtajam kraštui ir jo žmonėms. Tai, man atrodo, Elžbieta būtent ta žmogus, kuris atranda save valstybės poreikiuose, etnokultūroje ir realizuoja save būtent kaimo gyvenime, būtent kaimo vietovėje. Tai žmogus pabaigęs mokslus, neišbėgo kažkur, pasiliko čia ir kūrė sakykime, Lietuvos kultūrą, etninę kultūrą. Kartais pagalvoju, kad gal būtų geriau kažkur gyventi užsienį, gal... Daugiau turėtum erdvės, bet kas tave ten pažinotų? Kam tu būtum reikalingas? Niekam. Tai išties mielas, mylimas kraštas. Tas Pakiršinys tapo kaip antrieji namai. Nepaprastai šilti santykiai sieja Elžbietą ir ilgametę Radviliškio krašto kultūros darbuotoją etnografę Emiliją Brajinskienę, kurią daugelis vadina tiesiog Šeduvos baba. Emilija pamena dar Elžbietos vaikystėje pastebėjusi, kad ji neįlinių gabumų mergaitė. Visada buvo jautrios sielos, mokėjo visur išvelgti grožį, anksti subrendo ir žinojo, ko nori iš gyvenimo. Ir jeigu Elžbieta va pasakė, jis būtinai padarys, va. Va, šita jos gera savybė. Dėl to, kad suprantat, va, dalėsim repeticijų. Tai va, negalėjo. Tai ta, nebūdavo žodžio pas Elžbietą, kai negalėjo. Tėterė, kas kliūdė repeticiją, arba kur nebūt niekada. Reikli sau, reikli kitam. Va, atsakingas žmogus. Atsakingas, jis savęs negaili, bet negaili kitą. Jis su tinginis nepabos. Elžbieta sektinas jauno žmogaus pavyzdys kiekvienam. Ši moteris siunčia svarbę žinę ne tik savo kraštui, bet ir kiekvienam lietuviui. Gyventi kaime, būti kaimo žmogumi negėda. Ne pinigais ir brangiais daiktais žmogus turtingas. Turtingas jis tuomet, kai atiduoda kitam daugiau nei turi pats, kai negalvoja, ko reikia jam, o stengiasi būti reikalingas kitiems. Kai rytoj nori būti geresnis, nei yra šiandien. Ir būtent tokia Radviliškio krašto saulė Elžbieta. Tikiu, kai dar nesustos. Ir nesustos dar tam keli. Už savo kandidatę balsuokite siūsdami esamą žinutę trumpuoju numeriu 1670. Žinutės laukelį įrašykite STV ir kandidatės numerį. Žinutės kaina 35 centai.